Ar zonai? Bliat, kaip toli nuo zonos, vat neužtaikiau su zona, tėvai. Ir čia daug daug bičio. Gal pabūt myžnium? Pabūsiu myžnius, dėdės. Daryk durisuką. Atidaryk duris, kuriuo pasi... Hi. Ha ha ha! Važiuojam? Nelabai, dar skrendam. Dar skrendam, Deivi, dar mano kompas. Užsikūrinėja tik tai. Tiksliau mano internetas, pizda, 300 pingo. Širdingai dėkoju. Ką siūlote, kapitonas? Man jau panika pradeda imti. Supratau? Be žodžių tiesiog sako, važiuojam nafkiš čia. Tai yra, bet ginklo, kaž žiauriai nėra ginklo, buvo ta her... Pizdauskas, tėvai, mes mirsime be ginklo, o bent šotguną radau. AKM'as? Galėsiu kirminą taktiką naudot, pakal priešai ateis. AKM'as, jau. Oi, čia tu, atspa... Bliat, atsiprašau, atsiprašau. Pizdadė, biliukas! Aš labai atsiprašau. Kokia proga? What the fuck, seni? Aš įsigandau. Aš toks normalus buvau. Man už 5 minučių GTA jau reikia būti iš tikrą. Paspėsim, dėl ne panikas. Damn. Bet gazuok tik tai. Oi, nematau nieko, kas po... Oi! Akmuo, aišku. Aišku, kad akmuo. Kasgi kitas, jei ne akmuo. BALIA! Nu, girdėjęs man bent. Ai, bet aš kinės. Vokite. Vokite, tėvai, vokite. Ir visi nutilo. Kalakutul dėlė. Eastern Wild Turkey. Tark. A, užkrimskim. Prieš varant į misiją. Aš manau, pas Keriną varysim. Žiūrėkit, va, kaip tik žiūrėk, bičas pririštas prie medžio, badu marinamas, nes nepasako informacijos. Eisiu, aš biškį vyruką perzinsiu. Kul Keranas, jie. Ką Keraniukas? Ką tėvas, jie? Skanu gardu, dėlė. Ai. Ką tėvas? Pratemta gal biškį, ne? Bliot! Aik tu na! Kodėl? Aš jiems subinį įspyriau, nu nesąmonė. Come on, baby. Tu kur? Puikiai vairuojate, senjorė. Gerai, sėkmės varelų savo reikalais. Labanakt. Labanaktukas, dėlė, ačiū. Gal čia ponas Leniukas, ne? Leni? Oh god, Lenis pisa Leni. God fucking damn it. Normaliai būna, normalu. Bliat, jūs matote tą patį, ką ir aš, ar ne? Bliat, baltas? Na, hui, nebegerisiu. What the hell is wrong with you? Throwing me off a bridge like that? There was a goddamn train, you crazy! Ai, aš tave nuo tilto mečiau. Say no more. Say no more, motherfucker. Aš tave nuo tilto mečiau, o ne? Aš kirminą nuo tilto mečiau, sako jisai. Suka. Tuoj, pala, bandymas numeris 2. Be panikas. Dėdės panikas nėra, viskas tvarkoje. Bandymas numeris 2. Ali, hop. O dabar, bliat, numečiau. Tu pat čakaraka, paka. Damuš kažką, Adlerį, daryk, prašau, let's go to. Kur tie vyrukai? O kurva raketa? O, oh,
Blet. Sofas trūksta ir labai būtų keista, jeigu aš būčiau mergina blandinė maža. Važiuojam, vyrai. Čia gitasai lenko bajorai. O Volvo, Volvo pirktinis. Ar ne pirkti? Suka, blet, žiūrėk, kur vaikštai. Ant mėsos bus labai gerai. Šašlačiokas bus baranina. Very nice, very pro. Ant arkliuką, op. Gerai, dėdė, surimtėjom, vis dėlto važiuojam į plėšimą. I'm going too fast. Shut the fuck up, tėvai, pasitikėk manim, puikus vairuotas. Važiuojam ir problemų nemat... Tuo... Tuo jam, kas tau yra, tėvai? Kodėl sujomnės? Lipk, tėvai, jop, tvoji mani. Čia vat streamo žiūrovus vagiam. Streamo žiūrovus vagiam. Ramia sąžinė, va. Bajora, va, makt nachui, duok pinigus, gaidy. Ne, tai what the fuck, kodėl jis pati šovė dabar? Jis pats, aš tik dešinį įspėsėjau, jis pati šovė. Aš prisiekiu, jis pats, blėt, iššovė. Kas čia per vyrukas? Nu, suka. Esi... Būsi skrūdėsis, tėvai. Nieko asmeniško, būsi supistas skrūdėsis. Na, jis patinka, tėvai. Krokodilą kokia nėra, aš norėčiau gyvūnėlis pamaitinti, pašerti, kaip sakant. Išgi geras žmogus, žinot. Na, krokodilą nėra, bet žuvytės pavalgys. Skanaus dėdės, o tu starašyk, neviniok meškirės. Aišku, tau viskas bus gerai, blėt. Kaip sakant, moteris, ežera, dugne. Nauja kepurytė į kolekciją. O, merci, muchas gracias. Ama Mr. Arturo, you know, Arturito. You gonna smoke some cigarito. Let's go, Rob. Taks, nieko aš, blėt, nepikloknysiu, kas aš tau kurvai dauna panašus. Prašau, ne... Nepataikiau. Ar pataikiau? Pataikiau. I pasiėmė, viskas, that's it, folks, finita la comedia. Arklis, a, pasiėmė. Suka, blėt, Arkal, the fucking Arkal, blėt. You fucking Arkal. Fucking Arkal, blėt. The fucking, blėt, Arkal. Motherfucking... Žiūrėkit, pjaustau arklius, laikai didėja, malonu, ačiū, ačiū sadistai, kad žiūrėt laurę streamą. A alligator, A turi būt Arkal, gerai? Kokia čia knyga? Pala, back. Computers for idiots. Learn the basics. Damagenu šitą knygą nusiuskit, gerai? Yellow. What's up? Ne? No? Ne tas filmas. Ne tragelį padėjęs. Prašau tada. Palauk. Gandras iškirstas dėdės. Gandriuk, blėt. Ajop, tvoji mat. Gandriuk, kelkis. Stava, jobanai šašlyk. Sulauš... Peršauta plaučia visai neblagai judamas tau. Žiūrėj, davai. Ali, hop. Davai, davai. Parkur, tėvai. Parkur. Blėt, howdy. Ai, bet ne, čia nieko sunkaus nebus, čia tiesiog, kad karvės nuvaryto. Čia spakainiai. Bet aš norėjau su žirgais. Suka. Judi! Ką? They call me, blėt, the perfect shooter, you know? Tik aš sugebu ant savo arklio būdamas nušaut arklį. Traktu Nigelves, ai, Nigelves, Dickinson set in New Austin. Oi, blėt, da chuja keliaimo. Trumpas, blėt, įdūstės tikrai nevažiuos. Oi, tu nachu arklį paskandinau. Blėt, tik tai aš su... Kodėl aš sugebu žaidimuose padaryti... Aš šiandieną sugebėjau nušaut arklį, sėdėdamas ant arklį, dabar paskandinau arklį. Ahujet, ir dar maja zombienai čiumpa. Rūkykit, įsigimeriai. Aš pažiūrėjau pas tokį streamerį Kuplinovą. Pas jį kažkaip kitaip viskas buvo. Blėt, gal aš ne tą versiją kokią žaidimą nusipirkau. Čia visiškai ne tas, ką aš matau. Ai, bet žieva.
Atidarytos dūdys, labą dieną. O, suka! Sabakinis, nahui! Blet. O, juk tu nakai įsigandau. Nesitikėjau tikrai. Važiuojam, gerai. Pradedama šitas vyriukas užpist, nahui. Take your fucking clothes off. Блядь, ну герой нахуй. Get back. Back, what's going on? Ёб твою мать, ну блядь, ну нусеринься. Я калы. Поёры сухаримо. Ту пиздавоты и сусеринка чатя. Гердятка саке? Че не аж посакил? Че пержидимас маке? Smash the like button. Жировый не испис... Smash the like button. Юмнет жидимас, блядь, сака, smash the like button, you know? Pritariu žaidimui, geriausias žaidimas. Ten goti turi būti šitas geimas. Remasterį darykit, gerai? Važiuojam.